sveikatos laikas. Laida sveikatos laikas remia imuniteto sargas vitamin C Proforte, greipfurtų skonio kramtomas vitaminas C. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono gydytoja Rima Balanaškienė ir jūsų dėmesio į laidą sveikatos laikas. Tęsime laidų ciklą medikų portretai, kuriuose kalbame apie medikų dinastijas, medikų poras, o šiandien diskutuosime apie medikus emigrantus. Ir bandysime išsiaiškinti, ar galima pavadinti emigrantų mūsų studijos svečią, gydytoją psichiatrą Raimundą Alekną. Labadiena, gerbiamas Raimundai. Labadiena. Tai ar galima jūs pavadinti emigrantų? Na, tikrai ne, nes aš niekad nesijaučiau, kad išvykdamas į Norvegiją iš Lietuvos, aš išvykstu visam gyvenimui. Tai buvo tiesiog, sakyčiau, gal kažkuria prasme verslo projektas, ir kurį man tiesiog indukavo vienas Norvegas, pažįstamas Norvegas, kuris... Norvegas ar lietuvis Norvegijoje? Ne, Norvegas. Tikras Norvegas. Tikras Norvegas, kuris susipažinęs, ką mes darom čia Lietuvoj, kaip gydom žmonės turinčius priklausomybės, jis paskatino mane atvykti į Norvegiją ir su juo kartu, na, steigti privačią kažkokią tai kliniką ar instituciją, kur tuos pačius gydymo metodus mes galėtume taikyti ten gyvenantiems žmonėm, nes jo manimo tokių paslaugų trūkumas yra didžiulis, eilės ilgos, o kitą kartą ir tos paslaugos nėra pakankamai kokybiškos. Tai dėl šitos priežasties, aišku, aš atsidūriau Norvegijoje, bet tai nebuvo pagrindinė dar priežastis ir tai, tiesiog tai buvo ir smalsumas. Kas ta pagrindinė priežastis? Pagrindinė priežastis tai smalsumas, nes iš tikrųjų aš kaip seniai dirbantis kaip psichoterapeutas ir būtent kaip transakcinės analizės šalininkas, žinau, kad visos psichiatrinės ar psichologinės problemos augusių amžiuje ateina iš vaikystės, ir kad tas vadinamas gyvenimo scenarijus, kuris rašomas ankstyvoje vaikystėje, jisai turi lemiamos įtakos, o kada mes kalbam apie gyvenimo scenarijų, kuris turi įtakos psichikos ligų išsivystymui ar psichologinių problemų atsiradimui suaugusiam amžiui, tai mes kalbam apie tuos traumuojančius epizodus ankstyvoje vaikystėje ir kaip tai visa tai paveikia. O norvegai yra iš tikro, jie vieni iš pirmaujančių pasaulyje toj srity psichotraumų gydyme. Tikrai turbūt daugelis mūsų nusteptų klausytojų, kad Norvegijoje, jūs sakot, nėra pakankama pagalba. Čia mes kalbam apie psichinės sveikatos, taip? Kaip reikėtų apibūdinti teisingai? Taip. Psichoterapinės pagalbos. Tai, na, vėlgi, visiškai logiška, nes didesnė dalis Lietuvos psichiatrų išvažiavė į Norvegiją. Jeigu jie būtų turėję pakankamą tą pagalbą, tai aš manau, kad tada nebūtų poreikio Lietuvos gydytojams ar netgi iš kitų tokių ir egzotiškų šalių, Šiaurės Afrikos, ten Pakistano, Indijos, atvažiuoja žmonės, kurie galbūt kaip pradžioje kaip emigrantai politiniai, paskui galbūt kaip ir ekonominiai, bet daug dirbančių toj srityje yra, na, iš tikro ne visai etniniai norvegai. Tai bus suprantama, bet pacientai yra... Pacientai, didesnė dalis yra žmonės, kaip sakant, jau ne vieną kartą gyvenantį Norvegijoje. Ir vėlgi, tai yra ir istoriškai tam tikros priežastys, čia galėtume mes atskirą... Taip, turbūt apie Norvegiją tikrai. ...temą padaryti, bet iš tikrųjų jie, na, turi gerus specialistus ir atlieka labai gilias studijas psichotraumų etiopatogenezė ir gydyme. Ir iš tikro tai, na, yra ką pasimokyti, jo labiau, kad tai, na, atlieka rimtos institucijos ir jos pakankamai plačiai naudoja praktikoje tas traumų gydymą. Gerai, sugrįžkime prie vis dėlto prie jūsų, na, pavadinkime, dalinės emigracijos. Tai kur vis dėlto jūsų gyvenimas, Lietuvoje ar Norvegijoje? Na, sakyčiau, gyvenimas yra didesnė dalim Lietuvoje, nors aš trumpesnę laiko dalį praleidžiu Lietuvoje.
bet be jokios abejonės aš jaučiuosi čia kaip namuose ir vienareikšmiškai. Darbinė prasme, tai taip, aš mažesnę dalį dirbu Lietuvoje, didesnę dalį dirbu Norvegijoje. Tai šito aspektu aš daugiau esu Norvegijoje. Tai kaip supratome, kad vis dėlto į Norvegiją jūs pastumėjo du dalykai. Tai yra vienas smalsumas, taip, pažiūrėti, o kaip ten turbūt kitur. O kitas dalykas, tai, ta prasme, kažkoks tai, vat, sakykime, kažkokia asmenybė, kažkoks tai asmuo, kuris tą tokį postumį ir davė. Ar jūs iki tol niekur kitur nedirbote užsienio šalyje? Na, aš buvau pakviestas į Rusiją. Teko ten apie 10 dienų dirbti. Taip. Vieno irgi privataus Rusijos gydytojo kvietimu. Jis irgi akcentavo tai, kad Rusijoje yra didelis stygius psichoterapinių paslaugų, didelis poreikis, ir jisai yra kardiologas, ir jo klientai, jo pacientai turi daug psichologinių problemų, kurių jisai pats nelabai gali jam padėti, ir jis tokio privačių interesų pasikvietė, tai vat, mano tokia ir patirtis yra su užsienio valstybėmis. Tai, bet kalbant apie pačią Norvegiją, dar taip, vienas taip. Momentas yra tai, kad mano idėja yra ta, kad tiesiog tas paslaugas orientuoti į lietuvių emigrantus. Lietuvius esančius Norvegijoje. Lietuvius taip. Esančius Norvegijoje. Dėl kelių priežasčių. Tai vienas dalykas tai, kad norvegam kultūriškai galbūt yra sunkiau įsigilinti lietuvių problematiką. Taip prasme, norvegam gydytojams. Antras momentas, tai iš tikrųjų lietuviams tas kalbos barjeras irgi yra pakankamai didelė problema, jo labiau, jeigu žmonės turi tam tikras priklausomybės ar rimtesnius psichologinius sutrikimus, tai jiems ir visose kitose srityse sunkiau sekasi, tame tarpe ir adaptacija prie norvegų gyvenimo, norvegų kalbos mokymas, jie daugiau save izoliuoja ne tik nuo norvegų, bet ir vieni nuo kitų pačių lietuvių bendruomenės atstovų. Tai jie yra tarsi tokie, paliai užrybė esantys žmonės, bet aš turiu pasidžiaugti, kad keletas mano pacientų lietuvių Norvegijoje grįžo į Lietuvą. Tai čia jūsų dėka, ar tiesiog tai gyvenimo aplinkybės susiklosti? Didesnė dalim tai yra terapijos dėka, kad tie, kurie grįžo, jie pripažino, kad vis tik tai esminis jų suvokimas psichoterapijoje buvo tai, kad problemos yra ne Lietuvoje, problemos yra juose. Ir tos vėlgi problemos ateina iš šeimos, iš vaikystės, kurios sąlygoja tą tokį neteisybės pojūtį, nuoskaudas, kurios ir išvėjo didesnę dalį žmonių iš Lietuvos į kitas šalis. Kaip tas posakys yra, kad nuo savęs nepabėgsi, turbūt taip? Tikrai taip. Jūs norite žmonėms irgi, galbūt ir jūsų pacientams pasakyti turbūt, kad jie nei Norvegijoje, nei kitur turbūt nepabėgs nuo savęs. Taip. O prisiminant jūsų paminėtą praktika Rusijoje, tai reiškia yra tiesa, kai kartais žmonės nesupranta, kodėl jiems, pavyzdžiui, ištikus miokardo infarktų ir patekus į kardiologinį priėmimąjį yra pakviečiamas psichiatras. Tikrai taip, bet tai čia aš apie tai galiu. Tai čia ne anekdotas, reiškia, iš tikrųjų taip yra. Ir taip reikia, ir turi būti. Taip, daugelį atvejų taip turėtų būti, nes iš tikrųjų mano jau asmeninė patirtis nuo pat mano darbo pradžios. Aš buvau gavęs paskyrimą į Panevėžio greitosios pagalbos stotį, į psichiatrinę brigadą, ir ten buvo jau tokios tradicijos iš seniau susiklošiusios, kad tokia tvarka, gal sakyčiau, kad jeigu skambina dėl pacientės iki 30 metų amžiaus ir kviečia greitąją dėl to, kad jai blogai su širdim, paprastai siūsdavo psichiatrinę brigadą. Tai taip ir seniau būdavo, taip? Taip ir seniau buvo, čia jau buvo 85, 6, 7 metais. O kaip tai paaiškinti? Todėl, kad jau seniai dirbantis stotyje tie žmonės, jie jau turėjo tokią patirtį, kad jeigu nusiūsdavo kardiologinę brigadą, kaip taisyklė, tai jie susidurdavo su panikos ataka, kad tai ne kardiologinė problema, kad tai yra daugiau, kaip sakant, psichologinė, psichiatrinė. Ir buvo priimtas sprendimas, dalyvaujant
kardiologinės brigados specialistams, kad nu, tokiais atvejais siūskit, siūskit na, psichiatrinę brigadą. Ir iš tikro praktiškai nei karto nebuvo suklysta. Ir gali žmogus, na, ta prasme, iškvietęs kardiologinę brigadą labai ir įsižeisti ir na, supykti ir jo artimieji, jeigu vietoj kardiologinės brigados sulaukė psichiatrinės pagalbos. Tai tokiais atvejais niekas nesigirdavo, kad čia psichiatrinė brigada atvažiuodavo. Ai, pacientas dalinai apgaudamas. Apie tai net nežinodavo. O kaip sakant, tuo metu psichiatrai irgi mokėjo ir širdį paklausyti, ir spaudimą pamatuoti, ir pulsą paskaičiuoti. Pagaliau, vėlgi, kaip sakant, jie turi mėsinį įsilavinimą, jie buvo gebantis ir pirminę pagalbą suteikti. Be jokios abejonės buvo vienas toks atvejis, kai tiesiog man teko važiuoti į iškvietimą, kada jau nebuvo jokių kitų brigadų į kardiologinį iškvietimą ir na, dėja tai jau buvo po laiko, žmogus buvo miręs. Tai tokiu atveju, kaip sakant, jeigu nebėra kam važiuoti, psichiatras jisai turi irgi abejomis, ta prasme, visi baigė. Suteik pirmąją tą pagalbą. Tai čia nebuvo kažko tai kaip nusižengimas. Bet iš tikrųjų aš manau, kad... Tokios tai, nedėlės medikų gudrybės, taip, ta prasme. Kitas momentas yra, kai aš dirbau Kauno medicinos akademijoje, 3 metų dirbau asistentu, dirbau su studentais ir mano buvo, na, aš kaip oficialus konsultantas buvau kardiochirurginio skyriaus, tai iš tikro, kai kuriais atvejais tekdavo paskirti ir medikamentus, antidepresantus tiem pacientam, kurie buvo ruošiami operacijai ir taip toliau. Ir na, būdavo pakankamai gera pagalba, nes žmonės galėdavo išsimiegoti, jie nurimdavo, kai kuriem net ir savijautą pagerėdavo. Tai aš prisimenu tokių ir kuriozinių situacijų, kada kardiochirurgai piktelėjo ant manęs, kokius čia vaistus skiri, kad pacientas nebenori operuotis. Nebenori operuotis. Nes jis jaučiasi geriau. Jis jaučiasi geriau, iš tiesų. Grįžkime prie jūsų dabartinio gyvenimo ir sakyti, ar nesunku gyventi tarp dviejų šalių. Na, jeigu aš pasakysiu, kad tai labai lengva, tai aš būsiu neteisus. Aišku, metams bėgant tai darosi tam tikra problema. Nes aš turiu omeny ir fizinė, ta prasme, ir emocinė ta būsena, nes turbūt vis tiek ir kultūrų skirtumas, na, pacientų skirtumas, mentalitetų skirtumas, ar nėra šito? Na, emocinė prasme tai nėra sudėtinga, nes aš suvokiu, kur aš važiuoju, suvokiu, kad tai yra visiškai kitas kultūrinė aplinka ir aš esu atviras. Tikrai aš nebandau norvegų pakeisti į lietuvius. O lietuvius į norvegus taip padaryti. Aš labiau žiūriu, kaip aš galiu prisitaikyti, aišku, aš deklaruoju tuos skirtumus, kad yra tam tikrai skirtumai kultūriniai ir kad jeigu jie tą pastebi ir kyla kažkokių klausimų, kad mes atvirai apie tai išnekėtume. Ir emociškai aš manyčiau, kad nesu tikrai pavargęs, jo labiau, kad tai, na, ta bendražmogiška prasme, tai man yra labai... Labai didelis turtas būti Norvegijoje, susipažinti su... Taip, pažintinė prasme, turiu galimybę mokytis kalbą, gilinti tos kalbos, turiu galimybę skaityti norvegiškai, gauti informaciją norvegiškai, kurios yra, kitą kartą nerasi jokia kita kalba, nei anglų, nei rusų, nei lietuvių. Tai čia yra dideli privalumai. Antras momentas, aš žinau, kad aš esu, ta prasme, laikinas Norvegijoje, tai nėra man... didelių problemų, kaip sakant, nuspręsti, kiek aš galiu čia vargti, kiek aš čia galiu būti. Kiek norite, taip? Būnu, kiek noriu. Didesnis iššūkis yra tai, kad mes tą privačią praktiką norim kuo greičiau apimtis padidinti, kad na, pradėtų funkcionuoti ta klinika, kuri turi tokį garsų pavadinimą, nesakyčiau, gal gražų, kurio net neišdrįsau Lietuvoje, tokio klinika Lekna. Tiesiog Lietuvoje turbūt neįprasta yra savo vardu pavadinimą. Tai būtų toks labai narcisistinis dalykas, bet Norvegas mane nuramino, kad sako, Lekna nieko nesako norvegų kalbų. O ką norvegiškai reiškia? Nėra jokių netgi artimų ryšių. Nėra jokių artimų ryšių. Ne gerų, nei blogų, taip. Tai o lietuviai sako, gal šiek tiek prisimins tave iš Lietuvos ir laikų ir
bus toks kaip kelrodė žvaigždė, kur kreiptis. Bent paieškoje. Bent paieškoje. Tai iš tikro tas daugiau galbūt toks emocinis krūvis yra dėl to projekto, kurį pradėjau. Taip. Kaip jisai sėkmingai vystysis, kaip, kiek dar laiko užtruksiu, taip toliau. Tai čia yra daugiau tokio iššūkio. O šiaip tai praktiškai aš laisvas pasikoreguoti, kada grįžtų į Lietuvą. Jo labiau, kad dabartiniais laikais atstumai iš Norvegijos iki Lietuvos, nuo Oslo iki Vilniaus, tai prisimenu, ilgiau užtukdavo kelionę iš Subačiaus į Kauną. Iš tiesų. Taip, viskas keičiasi ir iš tikrųjų, žinant, jūsų labai tokį aktyvų gyvenimą ir labai turtingą biografiją, tai matyt, toks gyvenimo būdas jums yra priimtinas. Tik be abejo, kad, kaip jūs sakote, atsiranda ir fizinis nuovargis, bet mes grįžkime į 77-osius metus. Jūs tada baigėt, taip, vidurinė mokykla. Aš baigiau Panevėžio sporto mokyklą internatą. Tai vėlgi nebuvo. Tai yra 77 metai. Ir kodėl medicina, jau labiau sporto jūs baigėt mokyklą? Tai matot, kodėl ne KKI tais laikais? Tai buvo KKI. Tai buvo labai, labai toks paprastas apsisprendimas. Aš baigęs stojau į Tartu universitetą sporto mediciną. Tai su sportu labai yra artima. Dėja neįstojau. Nes būdavo. Ta prasme, jūs stojote į Kauno? Ne, aš stojau į Tartu universitetą. Iš karto stojote po mokyklos? Stojau, bet neįstojau. Taip. Ir tada tik tai jau pakartotinai stojau į Kauno medicinos institutą, tuo metinį, nes aš supratau, kad į Tartu universitetą, ko gero, nepakliūsiu dėl labai paprastos priežasties, nes mano žinios rusų kalboje buvo, na, ne pačios tokios tinkamiausios. O egzaminai buvo rusų kalba? O buvo rusų kalbos egzaminas. Taip. Ir ten reikėjo parašyti rašinį, aš dabar neprisimenu, bet iki to rusų kalbos egzamino aš ėjau pakankamai sėkmingai, nors ten konkursai būna dideli, ten 5 siūsdavo tais laikais, o būdavo ten 25 ar kažkiek ten norinčių. Tai tas ambicijas aš nuleidau ir įstojau Kauno medicinos institutą. Bet ten irgi nebūdavo lengva įstoti. Konkursais visada pasižymėjo šitas institutas. Taip sakant, aš. Tik nebuvo rusų egzamino. Nebuvo rusų egzamino ir vėlgi aš buvau atkaklus žmogus. Aš į Kauną įstojau ne iš pirmų metų, iš antrų metų. Tai, tai mano buvo 3 bandymai įstoti į mediciną, bet pavyko ir taip susiklostė. Ir kodėl medicina vis dėlto? Taip ir nepasakėt. Giminės, artimieji ar kažkas, ta prasme, jūs įkvėpė? Tai vėlgi, kažkas ateina matomai iš vaikystės. Tai aš atsimenu, ten buvo toks pašnekesys prie bendro stalo su tėčiu, su mama. Ir tėtis išsakė tokią tarsi mintį, kad jisai galbūt džiaugtųsi, jeigu ten vienas sūnus būtų daktaras, kitas būtų karininkas. Tai, o jūs buvote dviesės šeimoje? Mes su broliu buvom dviesė. Tai. Taip, tai jūs pasirinkote tą mediką, mediko kelią, o brolis? Brolis tapo mokytojų istoriku. Istoriku, istoriku. Nu, kažkas prie karo gal, ta prasme, šiek tiek arčiau, ta prasme, negu medicina. Taip. Bet, ir aišku, turėjo reikšmės tai, kad tėtis anksti mirė, tai aš manau, kad irgi tas turėjo nebijotinai įtakos, tėtis mirė vėžiu, man buvo 13 metų, tai turėjau tokią mintį būti onkologu, chirurgu, bet tapau psichiatru. O kaip atsirado psichiatrija jūsų gyvenime? Psichiatrija atsirado, vėlgi, labai atsitiktinai, ten tokios, sakyčiau, anekdotinės galbūt situacijos. Pirmas dalykas tai, kad mano kuratorius buvo psichiatras, docentas Pūras amžinatilsį. Taip. Kaune dirbantis ir ten būdavo sovietmečių tokie kolūkio darbai. Taip, studentai visi važiuodavo, taip. Ten būdavo labai atviriau diskutuojama ir atsimenu, docentas papasakojo apie įvairius tokius įdomius dalykus psichiatrijoje, privalumus ir jisai pakvietė į psichiatrijos būrelį, kur jisai buvo vadovas. Nes psichiatrijos būreliuose ten būdavo įvairūs pranešimai, įdomų žmonės pakviečiami ir taip toliau. Na ir aš ryžausi apsilankyti tam psichiatrijos būrelį ir atėjus į patį pirmą
tą užsiėmimą, taip gavosi, kad senasis būrelio pirmininkas iš studentų tarpo jau buvo pasirinkęs chirurgiją ir jis nusprendė baigti savo karjerą. Turbūt mes žinom, gal žinomas chirurgas. Jis, tai yra Jonas Šiurkus daktaras. Taip, puikiai. Taip prasme, kauniečiai ypatingai žino. Taip. Kauniečiai ypatingai žino, jis iš garbingos psichiatrų taip. Šeimos. Tai jis išdavė psichiatriją. Jis išdavė psichiatriją. Ir jūs nuėjote į jo vietą, taip? Aš buvau antras vyriškos giminės studentas visame 30 asmenų būrelėje. Ir tada kilo poreikis nubalsuoti, kas bus būrelio pirmininkas. Ir visas moteriškas kolektyvas tada nubalsavo už mane. Bet kolegos, kalbėdami apie jūs visą laiką, šiek tiek, na, sako, kad jūs skiriatės iš kitų gydytojų psichiatrų savo požiūrį į gydymą. Ligonių turinčių psichinių ligų, psichoemocinių sutrikimų. Jūs gydote be vaistų daugumai. Ar tai tiesa? Tai yra tiesa. Tiesą pasakius, aš savo, kaip psichiatro karjeros pradžioje, buvau labai susidomėjęs vaistais ir daug dėmesio skyriau, bet studijavau. Bet tas laikotarpis buvo Lietuvoje, kai plūstelėjo didžiulė banga vaistų, taip? Bet susiklostė tokia situacija, kur aš sutikau keletą tokių svarbių asmenų, kurie pakeitė mano požiūrį. Tai pirmas toks nutikimas buvo, kada aš susidūriau su... Dirbdamas Kauno medicinos akademijoje, kažkam reikėjo vesti vaikų psichiatrijos užsiėmimus vaikų neurologams ir mane kaip naujausiai įsidarbinusi išsiuntė į Vilnių mokytis vaikų psichiatrijos pas profesorių dabartinį Dainių Pūrą. Ir mes turėjom tokių, labai sakyčiau, įdomių pašnekėsių su juo ir aš pamačiau, kad kaip sakant, daugelį dalykų mes tiesiog gydom vaistais, kai tuo tarpu reikalingos visai kitos priemonės ir patekęs į tą vaikų psichiatrijos terpę. Tokia jautriausia, pavadinkim, turbūt vaikų psichiatrija, taip? Turėjau galimybę, ten 2 metus ar 3 metus buvo tokie kursai testiniai, kur skandinavų psichiatrai, na, gal ne psichiatrijos atstovai, ne psichiatrai, ten buvo ir psichikos slaugytojai, ir socialiniai darbuotojai, mus mokė, kaip reikia dirbti su vaikais turinčiais įvairiausių psichologinių ar psichiatrinių sutrikimų. Ir ten niekas nekalbėjo apie jokius vaistus. O tuo metu mes ir vaikus gydėm vaistus. Mes turbūt nekalbėjom apie kitus metodus. Apie kitus metodus. Taip. Ir tie metodai buvo tokie akivaizdus, kad jau, kaip sakant, supurtė stipriai tos psichofarmakologinio gydymo pamatus ir po to neužilgo atsirado transakcinė analizė Lietuvoje, kur dar... Koks tai yra metodas ir kokia yra šito metodo esmė? Jeigu trumpai, aš mintu, kad tai galima turbūt kalbėti keletą parų, vien tik apie šitą metodą. Viena iš tokių psichologijos... sričių, teorinių sričių, kurios turi aišku modelį tiek žmogaus psichologinės struktūros, tiek jo funkcionavimo, pasireiškimo tos psichologinės struktūros ir kuri aiškina žmogaus kaip asmenybės vystimasi per gyvenimo scenarijų. Jūs kalbėjote apie vaikystę. Kad apie vaikystę. Esminis dalykas. Esminis taip? Dalykas, kad, kaip sakant, na, visi laikomasi tokių nuostatų, kad visi žmonės gimsta geri. Tik tai auklėjimo eigoje jie tampa vienokie ar kitokie. Vieni, kaip sakant, tampa mokslininkais, kiti kriminaliniais nusikaltėliais, treti tampa gydytojais, ko tai nori. Tas pasakymas, kad mes tarsi kiekvienas atsinešam savo likimą, jūs visiškai tą paneigėt. Tai ne visai čia aš paneigiu, čia paneigiu. Jūsų metodas, na, pavadinkime. Taip. Transakcinės analizės specialistai, jie remiantis tom nuostatom, aišku, tos nuostatos susiformavo irgi remiantis visą masę kitų teorinių teiginių ir stebint praktiką. Ir iš tikro, tai remiantis tą teoriją, tie gydymo metodai, kurie taikomi, jie dar sustiprina tą tikėjimą, kad tai tokios nuostatos yra visiškai teisingos. Ir pagaliau vėlgi ta pati
Norvegijos patirtis, kur kalbama apie psichotraumų gydymą, tai vėlgi mes kalbam apie tai, kaip dasikasti iki tų ankstyvųjų patirčių vaikystėje, vėl savotiškas to gyvenimo scenarijaus koregavimas, naujų sprendimų prieimimas ir tų naujų sprendimų pagrindu visiškai kitoks gyvenimas, visiškai kitokia gyvenimo kokybė. Tai iš tikro tas transakcinės analizės modelis, kuris remiasi ankstyvosios vaikystės analizė, to gyvenimo scenarijaus analizė, tų sprendimų priimtų apie save, apie kitus, apie gyvenimą ankstyvajam periode, padeda žmogui susivokti, kodėl jisai funkcionuoja vienaip ar kitaip, kodėl jisai, kaip sakant, savo kažkokius tai poreikius tenkina per vienokį ar kitokį savo elgesio modelį. Ir kitą kartą tas tiesiog, ką mes vadinam diagnozėm, tai yra, kaip sakant, išgyvenimo strategijos. Tik tai. Nors ir labai įdomu ir visi tėveliai jaučiu klauso labai atidžiai, nes pasirodo, kad kaip mes galim nulemti ir nuspręsti vaikų savo būsimą gyvenimą, bet mes turime staptelti trumpai pertraukėlį, atsipūskime ir susitiksime po trumpos pertraukos. Likite su Žinių radiju. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia imuniteto sargas vitamin C Proforte, greipfurtų skonio kramtomas vitaminas C. Grįžtame į studiją, tęsime laidą ir šiandien kartu su gydytoju Raimundu Alekna diskutuojame apie medikus emigrantus, psichiatriją ir transakcinės analizės metodą. Gerimas Raimundai, kokiems pacientams gali padėti šis metodas? Mes iki pertraukėlės apie jį kalbėjom ir supratom, kad principe šitas metodas remiasi kaip senovės kiniečių išmintimi, kad vaikas tarsi baltas popieriaus lapas, ane, ir tėvai pradeda rašyti. Tai kam gali šitas metodas padėti? Tai šitas metodas gali padėti praktiškai visiems pacientams, imtinai iki sunkiais psichikos sutrikimais sergančiuosius. Aišku, kada mes kalbam apie pacientus sergančius šizofreniją ar kitokios šizofrenio registro sutrikimais, kada yra halucinacijos, kliedesiai, psichomotorinis sujaudimas, bėgas abejonės taikomi ir medikamentai. Tačiau vien tik tai medikamentų pagalba paprastai yra žymiai sunkiau koreguoti tą būseną, jeigu mes netaikom psichoterapinių technikų. Ir štai čia psichoterapinės technikos, kurios remiasi transakcinės analizės teorija, jos na, lengviausiai pritaikomos ir lengviausiai priimtinos patiem pacientam. Ir gal pasakysiu tokius vėlgi keletą principų, kad transakcinė analizė laikosi tokio kontraktinio metodo, tai yra, kad su pacientu yra sutariama, kas bus daroma ir ko bus siekiama. Taip, kaip planas kažkoks sudaromas. Planas. Ir tas planas sudaromas remiantis paciento interesais, pacientas deklaruoja tai, ką jisai nori. Kiekvienam pacientui individualus, taip? Kiekvienam pacientui individualus. Ir antras principas yra tai, kad iš tikro komunikacija yra atvira. Ta prasme, atvira, kaip suprasti atvira? Ta prasme, mes pacientas apie save turi žinot viską, kas yra diskutuojama, nieko, kaip sakant, nepaliekama užkulsyje. Ta prasme, jūs pacientui viską sakote. Viską taip? Sakom. O sakykime, nėra kažkokių tai būsinų ar psichoemocinių būsinų, kada negalima pacientui sakyti, gali tai, pavyzdžiui, išprovokuoti jo ligos pablogėjimą. Čia gal yra daugiau, kaip tai yra pasakoma. Nes žinoma, kad jeigu žmogus yra įtarus, paranojiškas ir mes bandysim konfrontuoti, tai na, gero rezultato nepasieksim. Bet jeigu mes tiesiog diskutuosim kad, ir priimsim, kad tu sakai, gal tai yra ir tiesa, bet, pavyzdžiui, tarptautinis lygų klasifikatorius apie tai, ką jūs šnekate, rašo va tą ir tą, jūs galite pasiskaityti. Pateikimas. Čia ir yra esmė tą metodą išmokti, taip, jį valdyti ir, ta prasme, jį pritaikyti turbūt. Taip. Toliau jūs sudarote planą, aktyviai diskutuojate su pacientu ir...
Ir, kaip sakant, mes abudu su pacientu aiškiai žinom, kur link judim. Pagrindinis dalykas yra padėti žmogui tapti savarankišku maksimaliai. Tai nes kuo pacientas daugiau yra savarankiškas, tuo jis yra labiau suaugęs. O mes puikiai žinom, kad psichikos lygos ar esant kriziniam psichologiniam ten situacijom, žmogus tarsi regresuoja į tam tikras archainės, tas vadinamas vaikiškasias būsenas. Ir jo elgesys, ir priklausomas nuo kitų, jis elgesys, jo elgesys darosi šiek tiek neadekvatus jo amžiui, tai ta prasme kaip vaikas. Tai transakcinė analizė padeda tam žmogui užaugti iki savo psichologinio amžiaus. Elgtis taip, kaip elgiamasi, na, kaip yra priimtina tam sociume, tokio amžiaus žmogui. Tai iš tikro tas pratimas prie suaugusio elgesio, jis reikalauja tam tikro laiko ir reikalauja, kad žmogus įprastų prie to. Ir psichoterapinis procesas dėl to užtrunka, bet kai žmogus... Koks yra vidurkis, sakykime, jūsų gydymo kurso ar kaip pavadinti šito metu? Labai individualiai. Vėlgi, priklausoma, kaip greitai žmogus patiki tuo terapeutu. Tas sėdintis kitoj pusėj, taip jūsų. Taip. Ir jis atsiveria. Kaip greitai padedi jam susitvarkyti su tom ankstyvosiom vaikystės traumom. Kaip greitai jisai priema sprendimą, kad tas jo išgyvenimo modelis jam jau yra nebenaudingas, kad jį reikia koreguoti. Čia labai priklauso nuo paties paciento, bet tai kita, kad užtrunka 2-3 metus, kai kam ir reikia šiek tiek ilgiau. Pats, sakykime, trumpiausias, vat, na, greičiausiai jūsų pasiektas efektas. Kokius turit rekordą, jeigu taip galima pavadinti rekordą? Tai būsenos korekcijai gali užtekti ir vieno senso. Bet jeigu mes kalbam apie rimtus sunkius sutrikimus, pavyzdžiui, jeigu kalbam apie tokius kaip panikos atakas, tai užtenka ir vieno psichoterapinio senso, tai nėra problema. Taip. Kita kartą būna tai, kad žmogus ir depresinės nuotaikas, depresinė būsena pasikoreguoja vieno senso metu. Bet jeigu mes kalbam apie, na, jau daugelį metų varginantį sutrikimą, be jokios abejonės, tokio sutrikimo negalėtų padėti jam pasveikti per keletą sensų. Tai trunka, minimum 2 metus, 3 metus. Nes jums, principė, reikia, na, ištaisyti to žmogaus vaikystės visą tą knygą, perrašyti. Padėti jam pasitaisyti. Nes jau tėvai nebegali ištaisyti tų klaidų, tai ta prasme, žmogus jau pats turi perrašyti dalinai savo gyvenimo vaikystės knygą. Turi priimti sprendimą, nes iš tikro, kaip sakant, transakcinė analizė, kuo jinai ir kodėl jinai atsirado, tai kad susidarė grupė psichiatrų, psichoanalitikų, kurie labai skeptiškai pradėjo vertinti psichoanalizę, nes tai yra ilgalaikis procesas. Taip. Ir jų tikslas buvo surasti greitą pagalbos metodą, modelį ir ta linkme buvo dirbama. Ir vienas iš tokių, galbūt, tokių efektyvių, trumpalaikių terapijų, kurios gali duoti greitesnį rezultatą, taip vadinamas tas redecision, naujo sprendimo, tokio priėmimas, o tam, kad tu priimtum tą naują sprendimą, tu turi susivokti to, kokius tu sprendimus priėmė į to ankstyvo vaikystėje. Taip. Kokie tie sprendimai sąlygoja, kad tu gyveni taip. Bet tuos sprendimus dažniausiai turbūt ne pats žmogus priėmė, tada tuo metu tėvai priėmė. Transakcinė analizė traktuoja, kad žmogus priėmė pats sprendimą. Tėvai negali tiesiogiai paveikti, jie turi didžiulę įtaką, lygiai taip pat kaip mokytojai, seneliai, vyresniai, broliai, seserys. Žmogus negali numesti, negali. Kaip ir, klaidos ar dar kažkokios, tai kad aš nekaltas, bet čia man taip aplinkybės kaltos, taip kaip mėgstamas sakyti. Jis priema sprendimą, jis tam tikrų laiko tarpu jis išsiaiškina savo, kad pasaulis yra toks, aš esu toks. Pavyzdžiui, žmonės save identifikuoja, kas jie tokie, tarp 3-6 metų amžiaus. Tai kuris tas laikotarpis vaikui yra pats svarbiausias? Visi laikotarpiai iki 12 metų yra labai svarbus. Iki 12 metų. Pirmieji 2 metai, aišku, ypatingai svarbus, nes žmogus komunikuoja labai fiziškai ir mažai verbaliai. Jisai neturi gebėjimo analizuoti logiškai. Tai labai daug tokių emocinių dalykų
jį per stipriai jutimus veikia daugiau, per, jutimus. Per jutimus. Ir dėl to yra manoma, kad, nu, nemanoma, tai yra jau praktiškai daugelis psichologinių ten tų mokyklų sutinka su to, kad pirmieji 2 metai sąlygoja pačius sunkiausius psichikos sutrikimus augusiam amžiui. Vėlesniuose etapuose atsiranda kitokios problemos. Aišku, tarp 3-6 metų amžiuje, kada žmogus identifikuoja save, tai yra labai svarbu, na, žinoti, ką kalbi apie vaiką, nes vaikas viską kaip kempinė sugeria ir jisai pradeda elgtis taip, kaip komentuoja suaugusieji. Ir tada suaugusieji, na, dar labiau sustiprina, nes jie pastebi, kad tas vaikas elgiasi taip, kaip jie įtarė, jie teisingai diagnozavo. Ir tas savęs identifikavimas, koks tu esi, kaip tu turi elgtis, jisai paskui turi didelį įtaką į tolimesniam gyvenime. Iš tiesų, apie tą metodą būtų galima diskutuoti labai ilgai ir manau, ir klausytojams labai įdomu, tačiau laikas mūsų ribotas. Sakykite, kiek gydytojas gali, na, turėti tokių seansų per dieną? Kiek jūs turite per dieną tokių seansų? Šiaip aš, buvo laikas, kai aš turėdavau po 8. Po aštuonis. Nu, gal neatsimenu, gal yra ir buvę ir daugiau, bet dabar aš stengiuosi, na, ne daugiau 6. Kaip jūs pailsite? Kai šitie seansai, vis dėlto, aš manau, jūs labai išvargina. Nesvarbu, ar jūs, ar kitą gydytoją psichoterapeutą, nes jūsgi turite įsijausti to žmogaus gyvenimą. Kaip jūs, na, energetiškai visai kitaip atsigaunate? Aš galiu pasakyti, kad, na, iš tikro, tai nėra labai lengvas darbas, tačiau psichoterapeuto, nežinau, aš negaliu kalbėti už kitus, bet mano darbas yra man įdomus, tai tas irgi, kaip sakant, prisideda, kad aš tai galiu, turbūt svarbiausia yra, kad galiu būti formoj. Antras momentas, kaip aš sakau, žmogus ateina su problema ir mes susėdę kartu ją išsprendžiam. Tai labai pozityvus darbas. Daugelis įsivaizduoja, kad aš pacientas atneša ir man atiduoda. Nieko panašaus. Jūs sugebate visuomet atgal pacientui atiduoti? Ne, mes išsprendžiam tiesiog. Jūs kartu? Kartu mes išsprendžiam. Tikslas, kad žmogus jaustųsi geriau. Taip. Kad jisai jaustųsi kažką padaręs. Ir tas ėjimas link to, jisai visuomet, na, yra ir įdomus, ir jisai motyvuojantis. Ką jūs šiuo metu dar veikite be medicinos? Kiekvieną dieną darau mankštą. Mankštą. Ryte ar vakare? Ryte. Tai kažkokia, tai, sakym, specifinė mankšta, ilga mankšta? Ne, tai aš labai trumpa intensyvi. Aišku, buvo laikas, kai aš ir valandą sportuodavau ir visą kitą. Dabar atsižvelgiant į savo metus, atsižvelgiant į, kaip sakant, sveikatą, aš darau intensyvę trumpą tam, kad aš iš tikrųjų atsibūščiau. Kavos puodelis mažai efektyvus. Esate vyturys ar pelėda? Ar nėra to tipo? Ne, aš nesu nei vyturys, nei pelėda. Aš, tiesą pasakius, keliuosi tada, kada reikia ir save pakankamai disciplinuoju, guluosi tada, kada privalau. Sportas man nuo vaikystės yra įskiepytas. Aš be jokio gero, kai įstojau sporto mokyklą internatą, taip ir nebuvo dienos, kad būčiau be jo, nebent tik tai, kai sirgdavo. Tas yra labai, dar ką aš darau, laisvą akimirką radęs skaitau norvegų kalbą. O skaitote profesinę literatūrą, ar šiaip bet ką skaitote? Skaitau, ar grožinę skaitau literatūrą? Daugiau profesinę literatūrą, bet, na, ta profesinė literatūra, kada yra parašyta apie psichologiją, psichoterapiją, tai jinai dažnai būna maišyta ir ten ir grožinės literatūros yra. Aišku, ta psichiatrinė vadovėlinė literatūra, jinai irgi svarbi, irgi įdomi, bet jinai, na, jau tokia pakankamai gerai valyta, kad tai nėra tas iššūkis, kuris man padėtų geriau išmokti norvegų kalbą. Ir, aišku, aš mėgstu ir lietuviškas knygas skaityti, kas gal pastaruoju metu nebe tiek daug laiko lieka, bet buvo taip laikas, kai aš tikrai daug skaičiau. Na ir visai paskutinis klausimas, baigiant mūsų diskusiją, baigiant mūsų pokalbį, kur planuojate praleisti senatvę? Žinoma, kad Lietuvoje. Tik Lietuvoje. Kągi, ačiū studijos svečiui, gydytojui, psichiatrui Raimundui Aleknai. Ačiū jums, mėly radijo klausytojai. Primenu, kad visų laidų įrašus galima rasti Žinių radijo interneto svetainėje ziniuradijas.lt.
Atsisveikinu primindama pagrindinį transakcinės analizės metodo tikslą – išmokyti žmogų gyventi, realizuojant save ir būti laimingam, bečiai besikeičiančiame pasaulyje. Tai, manau, yra be galo svarbu kiekvienam iš mūsų. Likite sveiki. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia imuniteto sargas vitamin C Proforte, greipfurtų skonio kramtomas vitaminas C.